Kasdieninis gyvenimas žmogaus. Gyvenimas tai džiaugsmo laimės ir vaikystės juoko skambesys. Jis gali tęsti žmogui amžinus metus, nes taip gyvenimas tas sustatytas, kad žemėje gyvenantis žmogus laimingas jaustus ištisus metus. Ir daugeliui vaikystėje skambėjęs juokas atrodo kaip nevykėlio žmogaus dalia. Toks žmogaus elgesys atrodo lengvabūdiškas, gobšuolių žmonių supratime. Visi ištroškę turtų, prabangos ir kalnus pinigų. Gobšumas tiek užvaldė žmogaus širdį, kad nebemato kelio, kur jame sustot. O išgirstas skambus vaikystės juokas atrodė kaip stebuklas, pavydą ir gobšuolio širdį užvaldžiusio žmogaus. Ir pagaliau sustojo laikas, nes turtas ir gobšumas užspaudė žmogų iš vidaus ir išėjimo neberanda toks žmogus atgal. Kuriuo jisai atėjo čia į žemę gyventi, džiaugtis ir mylėti, atsiųstas Dievo iš dangaus. Ir jeigu mes atėjom čia gyventi Dievo pasiųsti, tai Dievas ir pasirūpina kiekvienu žmogumi. Mums tik tereikia nepamiršti vienintelio to kelio, kuriame reikės išmokti, žaisti, džiaugtis ir mylėti gyvenimą, kuris kasdieną kaip ištiesta Dievo ranka, tam, kad nenukristum. O jeigu ir paslysi, dėkodamas už pamoką gyvenimo, kurios tu neišmokai tą akimirką, kai nukritai, išvysto nuoširdumą, sąmoningumą, pakloja pagrindą gyvenimo, kurį praradęs tu buvai. Taip ir keliaujame mes per gyvenimą, kalnais aukštais, pakalnėm giliomis ir vingiais susuktais, kol vėl sugrįšime į vaikystę stebuklingą, kurioje mokėjome visi mylėti, džiaugtis, juokauti, atvirauti visa sava vidinė širdimi. Žodžius užrašė Sigutė.